Šiandien pakalbėsim apie užrašus, jums gerai pažįstamus, kurie susidurėt su žemėlapiais vienas prie N, kur N natūralusis skaičius. Natūralusis skaičius. Ką reiškia tas užrašas? N tai yra mastelis. Taip, vienetas prie N. Tas N reiškia, kiek kartų atvaizdas sumažintas. Jeigu turim užrašą M vienas prie vieno, vadinas, turim realų vaizdą. Tarkim, turim stačiakampį, taip, turim kažkokį tai stačiakampį. Čia viena kraštinė 12 cm, kita kraštinė tegul būna 8 cm. Ir užrašyta, kad M vienas prie vieno. Ką reiškia toks užrašas? Tai reiškia, kad turim būtent tokio dydžio stačiakampį, kurio kraštinės 12 ir 8. Taip, jeigu mums bus užrašyta M vienas prie dviejų, duotas mums toks stačiakampis vienas prie vieno, taip, ir dabar mums reikia nubraižyti stačiakampį masteliu vienas prie dviejų. Kas pasidarys su kraštinėm? Kraštinės mes sumažinsim du kartus. Jo ilgis bus 12 padalinta iš 2 bus 6 cm, taip, o plotis bus 8 padalinta iš 2 bus lygu 4 cm. Kitaip tariant, mes turėsim stačiakampį, kurio plotis 4 cm, ilgis 6 cm. Taip. Dabar paimkim ir apskaičiuokim perimetrą. Šiuo atveju perimetras bus lygus 12 plus 8, 12 plus 8 padauginta iš 2. 12 plus 8, 20 bus 40 cm, o čia gausim perimetras lygu 4 plus 6 kart 2. 4 plus 6 bus 10, 10 kart 2 bus 20 cm. Kokią galim daryti išvadą? Jeigu kraštinės sumažinom 2 kartus, tai ir perimetras sumažėjo 2 kartus. Dabar pažiūrėkim, kaip būtų su plotu. Jeigu paimtumėm plotą pirmąjį, gautumėm 12 kart 8 lygu 96 kvadratiniai centimetrai. O čia turėsim, plotas būtų 4 kart 6 lygu 24 kvadratiniai centimetrai. Tai kiek kartų sumažėjo plotas? Plotas sumažėjo 4 kartus. Taip, tai dabar kokią turim išvadą? Kad jeigu stačiakampio kraštinės sumažinam 2 kartus, tai perimetras sumažėja 4 kartus, tai perimetras sumažėja 2 kartus, o plotas sumažėja 4 kartus. Taip, ir kiek kartų sumažint, mums parodo mastelis. Taip, mums parodo mastelis. Dabar norėčiau priminti mastelių sprendimo uždavinių. Mastelių sprendimo uždavinių mes daug sprendėm 6 klasėje. Ir dabar, jeigu duotas mastelis 1 prie 20 tūkstančių, taip, ir atstumas žemėlapyje tarp kažkokių tai miestelių ar kaimelių yra 2 cm. Tai koks bus realus atstumas? Ką reiškia tas užrašas? Tas užrašas reiškia, kad atstumas sumažintas 20 tūkstančių kartų. Vadinas, mes tuos 2 cm
padauginam iš 20 tūkstančių, gaunam 40 tūkstančių centimetrų. Taip, dabar nuo centimetrų pereinam prie metrų. Tai kiek turėsim? Centimetras turi 100 metrų, tai yra metras turi 100 centimetrų ir gausim 400 metrų arba 0,4 kilometro. Kitaip tariant, jeigu nuo centimetro pereinam prie metrų, nubraukiam 2 nulius kablelį, kitaip tariant, perkeliam per dvi vietas. Jeigu nuo centimetrų pereinam prie kilometrų, tai nubraukiam 5 nulius arba kitaip tariant, kablelį perkeliam per 5 vietas. Taip, dabar tarkim atstumas tarp miestų 250 km. Žemėlapio mastelis bus 1:250,000. Taip, mūsų klausia, koks bus atstumas tarp tų miestų žemėlapyje. 250 km aš turiu paversti į centimetrus, nes atstumai žemėlapį matuojami centimetrais. 250, jau minėjau, kad perinant nuo kilometrų prie centimetrų turim prirašyti 5 nulius. 1, 2, 3, 4, 5 centimetrų. Taip, tai dabar tuos centimetrus aš turiu sumažinti 250 tūkstančių kartų. Taip, tai turėsiu 25 milijonai padalinta iš 250 tūkstančių. 1, 2, 3, 4, 4 nulius nubraukiu ir čia 4 nulius nubraukiu. Taip, turėsiu 1,25 ir 2 nuliai liko, juos prisirašau čia, gaunu, kad atstumas žemėlapyje tarp tų miestų bus 100 cm arba 1 metras. Trumpai priminiau, kaip yra sprendžiami mastelio uždaviniai. Sėkmės!